Vėlgavo. Gavo. Nieko nieko, jei dabar vėjas pasirinkt. Ir falas, falas, jiems falas, falas. Į medį pataikė. Net giržiu, kai cvaktelį. Pudras, matot, jis eina link lizdą. Dabar žiūrėkit, kur turi. Falas, va, dabar reikia paimt. Jau nekalbant apie agrokultūrą, sakau. Ką, vieni grūdai, matot? Iškristų, labai gerai. Vėl grūdai, vėl grūdai. Va, matot, kiek grūdų. Vieni grūdai, matot? Vieni, vieni, vieni. Teilį atnešti. Sari. Ką dati? Kaimo. Žinokit visi, kurie šaknis būtų. Kaip? Skanu? Turėtų būti gimę. Labai skanu. Nesakykit, kad valgymą būsų gali nesupras, sako. Skanu, bet geriau niekad nieks nežinotų. Žmona valgo, o aš jūs valgo. Kažkaip, aš nenoriu jų. Nu, truputį reguliuojam. Mesgi nenorim visų šaudyti. Lieka seniai, atlieskris kitais metais, tegul vėl peria. Tegul lesa tos karkvabalius savo, suprantat? O aš tik...